Sveiki visi, labai labai smagu čia dalyvauti. Aš esu Brigita ir šiandien su kolega Viliumi Šlapeliu pristatysime startuolio ekosistemos plėtros projektą, prie kurio sunkiai, ilgai ir su dideliu entuziazmu dirbame pastarąjį pusmetį. Tai pirmiausia, pradėkime nuo sąvokos. Kas yra startuolis? Iš tikrųjų, startuolį apibriežti nėra taip ir paprasta, bet paprastai startuoliais vadinamos įmonės dirbančios aukštos pridėtinės vertės sektoriuose ir turinčios aukštą augimo potencialą. Vienaragių LT asociacijos Lietuvoje duomenimis, šiandien Lietuvoje turime apie 800 startuolių įmonių. Galim pasidžiaugti, kad turime net du vienaragius, tai yra Vinted, 2019 metais tapęs vienaragiu ir šiemet Nord Security, sveikinu. Tai yra labai smagu, nes Lietuvos ekosistema auga ir tai yra to įrodymas, vienaragiais pretenduojančių tapti įmonių Lietuvoje yra dar daugiau. Ir kodėl apskritai kalbame apie startuolius ir valstybės pagalbą jiems? Tai pirmiausia, startuoliai yra inovacijų katalizatoriai. Jie skatina pokyčius įvairiose industrijose, tai sveikatos, gynybos, mokslo, informacinių technologijų sektoriuose. Taip pat startuoliai prisideda prie šalies ekonomikos augimo. Dar šį ketvirtį startuoliai sumokėjo apie 70 milijonų eurų mokesčių, tai yra 3 kartus daugiau negu pernai tuo pat laikotarpiu. Ir taip pat startuoliai skatina mūsų valstybės žinomumo tarptautiniam kontekste didinimą. Tik 25% startuolio sistemos dalyvių, remiantis Startup Lithuania apklausą, nurodė, kad gerai arba labai gerai vertina valstybės pagalbą, kuriant startuolius. Tuo tarpu beveik trečdalis įvertino, kad valstybės pagalba vertina kaip blogą arba labai blogą. Tai beveik pusės startuolių ekosistemos dalyvių teigia, kad jiems trūksta valstybės institucijų pagalbos. Būtent tai mūsų manimu yra Lietuvos ir mūsų projekto problema, kurią bandėme spręsti, kurdami veiksmų planą, apie kurio gaminimo procesą daugiau papasakos mano kolega Vilius. Taip, tai kaip mes atėjome nuo problemos, kurią matėme iki sprendimo, tai štai čia galite matyti visą tą, kaip laike buvo visas išsidėstyta, kokie buvo veiksmai praeiti. Taigi, mums atėjus į ministeriją jau buvo išsikelta startuolio sistemos plėtros koncepcija ir toje koncepcijoje buvo išsikeltas tikslas 3 kartus padidinti startuolio sistemą ir kaip mes tą didinimą matuojame, tai pagal startuolio eksportą, pritrauktas investicijas bei parduotas paslaugas ar produktus. Ir yra 5 kryptys, tai pirma kryptis yra finansavimas, tai yra talentai, tarptautiškumas, teisinis reguliavimas bei infrastruktūra. Tai mes šio projekto metu čia ir koncentravimas. Taigi, turėdami šią informaciją, pradėjome vykdyti esamos situacijos analizę ir esamos situacijos analizėje kalbėjome su daugiau negu 45 suinteresuotų šalių atstovais, taip pat nagrinėjome strateginius dokumentus ir apžvelgėme visą ekosistemą ir kokie yra iššūkiai. Tai tų iššūkių radome virš 50 ir tada sukūrėme pirmį veiksmų planą. Tai iš tų 50 iššūkių išsikėlėme prioritetinius ir esminius, kurių buvo 17 ir suradome 46 sprendimus. Tada tuos iššūkius, 17 esminių iššūkių, žiūrėjome, kokie galėtų būti sprendimai. Taigi žiūrėjome į užsienio šalių patirtis, tai pavyzdžiui, sakykime, Suomijoje radome labai Lietuvoje viena iš problemų yra ta, kad yra pertraukumas finansavimas rizikos kapitalo fondams. Tai pavyzdžiui, Suomijoje, kaip jie daro, jie turi organizaciją, kuri už tai yra atsakinga ir jinai gali visada suteikti finansavimą. Nėra kažkokių konkursų, bet nuolatos, kai rizikos kapitalo fondams tų pinigų reikia, jie gali tą finansavimą ir suteikti. Tada Didžioji Britanija yra vykdoma SEIS programa, tai Seed Enterprise Investment Scheme, kuri motivuoja vietinius investuotojus investuoti į startuolius. Bei Izraelyje nagrinėjame talentų, kaip ugdomi yra talentai ir radome, kad nuo pradinių klasių yra mokomi verslumo mokiniai.
Tada įvykdame viešą konsultaciją, taigi vėlgi su tais esminiais iššūkiais bei jų sprendimais, vėl kalbėjome su interesuotomis šalimis ir jų atstovais. Ir tokie pagrindiniai dalykai, ką mes gavome iš tų sutikimų, tai buvo diskutavome apie testinumą projektų, taip pat apie siektinius rezultatus, bei pačias priemonės, ką mes dar galėtume pakeisti tose priemonėse, kurios būtų dar efektyvesnės ir padėtų pasiekti išsikeltus rezultatus. Taigi, tai mūsų galutinis veiksmų planas, tai galų galiausiai bendravome su 85 suinteresuotų šalių atstovais, tai yra akceleratoriai, rizikos kapitalo fondai, mokslo ir technologijų parkai bei kiti, taip pat dalyvavome įvairiuose renginiuose, kurie irgi padėjo mums sukurti šį galutinį veiksmų planą. Dabar aš greitai pasakysiu, kokia yra veiksmų plano struktūra, tai veiksmų planai įeina į vieną šio instituciją, atsakinga institucija, taip pat siektini rodikliai, koks yra finansavimas, koks yra finansavimo šaltinis. Tai šią informaciją taip pat pateikime veiksmų plane. Ir dabar greitai praeisime pro pačius veiksmus, taigi finansavimo srityje pirma priemonė yra vykdyti atvirus rizikos kapitalo fondo kvietimus, taip pat sukurti finansavimo priemonę pradinėje stadijoje esantiems startuoliams. Darbiškumo skatinime, tai perduoti Startup Fair renginio organizavimą privačiam organizatoriui, bei sukurti ir įgyvendinti startuolio ekosistemos viešinimo užsienyje planą. Infrastruktūros temoje įsteigti startuolių inkubavimo paslaugas atviros prieigos centruose, bei kurti priekseravimo programas startuoliams. Su toliausiamis priemonėmis supažinins Brigita. Ačiū, Viliau. Tai talentų ugdymo ir pritraukimo kryptis. Čia stengiamės orientuotis į dar aktyvesnį valstybės ir ekonomikos ir inovacijų ministerijos įsitraukimą į verslumo ugdymą. Tai siūloma didinti švietimo ministerijos ir ekonomikos ministerijų bendradarbiavimą, skatinant verslumą. Tai siūloma parengti rekomendaciją švietimo ministerijai dėl verslumo įgūdžių, inovacijų skatinimo ir startuolių kūrimo integravimo į bendrą ir neformalų ugdymą. Taip pat siūlome skatinti rinktis technologijų sričių specialybės, tai yra organizuoti karjeros konsultantų mokymus, taip pat įvertinti Lietuvos galimybes pritraukiant užsienio startuolius, taigi atlikti galimybių studiją dėl Lietuvos užsienio startuolių pritraukimo strategijos. Palankus teisinis reguliavimas. Labai svarbi startuolių ekosistemos dalis yra investuotojai, todėl siūlome gerinti jų teisinę aplinką, tai parengti konkrečius siūlymus dėl verslo angelų ir rizikos kapitalo fondų teisinio reguliavimo. Ir taip pat norime užtikrinti, kad vyktų sklandus ir nuolatinis ministerijos bendradarbiavimas su startuolių rinka, todėl siūlome ministerijai organizuoti nemažiau kaip du susitikimus per metus su ekosistemos dalyviais, siekiant aptarti teisinio reguliavimo klausimus. Taigi, kalbant apie projekto testinumą, tai mes išeidami ir iš Kurk Lietuvai programos perdavėme savo veiksmų planą ministerijai. Toliau ministerijai rekomenduojame įsitraukti ir aktyviai bendradarbiauti su labai aktyvia startuolių rinka ir asociacijomis. Ir tikimės, kad 25 metais įgyvendintas veiksmų planas prisidės prie startuolių ekosistemos plėtros. Tai dar kartą ačiū visoms įmonėms, konsultavusioms asociacijoms. Ypatingai didelis ačiū Venture Capital Association, Lithuanian Business Angels, Unicorns Lithuania. Dėkui visoms teisininko kontoroms ir viešosioms įstaigoms. Jūsų prisidėjimas buvo be galo naudingas ir reikalingas ir jis leido džiaugtis šio projekto rezultatais. Taigi, now let's switch to English. So the main purpose of this project was to solve the issue that there is not enough help from our public institutions for the Lithuanian startup ecosystem. To solve this problem, we have created an action plan for public institutions in five key priority areas. So
talent attraction, startup funding, legal environment, internationality, and infrastructure. In our action plan, we included not only actions, but also actions funding, KPIs, and other information. So this action plan aims to triple Lithuanian startup ecosystem by 2027, and we cannot wait it. So, dar kartą ačiū labai, ypatingai didelis ačiū Kurk Lietuvai projekto vadovams, kurios mus lydėjo visą šią projekto metu ir iš kurių sėmėmės didelį įkvėpimą ir jėgų. Tai ačiū labai jau ir Koniniai ir Monikai Merkytai. Taip pat siūlome susisiekti su mumis kilus klausimams ir daugiau apie projektą galite sužinoti Kurk Lietuvai puslapyje. Ačiū labai.